Šį video pristato Game Room. Mūsų parduotuvėje Vilniaus centre Krokuvos gatvė 8 rasi šimtų žaidimų, naujausias žaidimų konsoles bei visą kitą tikram žaidėjui skirtą įrangą. Užsuk, nepasigailėsi! Game Room. Play. Eat. Repeat. Kompanijos Nintendo naujausios konsolės biblioteką papildė naujai senas žaidimas Captain Toad Treasure Tracker. Kodėl sakome naujai senas? Tam yra viena priežastis. Šis grybuko nuotykis buvo išleistas dar 2014 metais Wii U konsolei, o dabar buvo nuspręsta produktą perleisti naujai su šiek tiek pridėtų atnaujinimų. Visgi ir ne prieš 4 metus Captain Toad išvydo pasaulį. Pasirodo 2013 išleistame Super Mario 3D World žaidime buvo keletas lygių, kurie fanams taip patiko, kad išsireikalavo visiškai naujo atskiro produkto. Tad pažiūrėkime, ką Nintendo mums čia paruošė. Captain Toad Treasure Tracker istorija yra gan standartiška, kalbant apie šios kompanijos produktus. Grybukas Toad kartu su savo panele keliauja į bokštą pasimti iš svajotosios žvaigždutės, bet netikėtai pasirodo piktoji varna Wingo ir pagrobė merginą Toadete. Tad jūsų užduotis – įveikti galvosūkius ir išgelbėti mieląją grybukę. Kaip ir sakėme, istorija primena Mario, Zelda ir kitus Nintendo žaidimus, kur princesė visada kitoje pilyje. Tik šį kartą bus pagrobtas vėliau ir pats Toad, tad valdysime išlaisvintą Toadete, kurią dar vėliau vėl nučiups Wingo. Na žodžiu, painoka. Naujoji Switch versija yra šiek tiek atsinaujinusi. Atsirado keletas papildomų lygių susijusių su Super Mario Odyssey. Tiesa, norint atrakinti daugiau specialių užduočių, teks įsigyti specialiuosius Amiibo. Tai statulėlės, kurios draugauja su Switch konsole. Pagrindinis veikėjas grybukas Toad, kaip ir pridera Mario pasaulio personažui, nemoka šokinėti. Ir apskritai, jo sugebėjimo asortimentas yra gan siauras. Jis gali išrauti žolės daigą, mesti išrautą daržovę, daužyti sienas ir priešininkų specialių kirtiklių bei važinėtis karučiu. Įdomu tai, kad jei Toad pagauna priešininkas, pasarasi sumažėja ir tampa mažuoju grybuku. Bet jei aptiksite Power Mushroom, vėl padidėsite arba gausite papildomą gyvybę. Tik čia iškyla klausimas. Visa tai nepanašu į kanibalizmą? Na gerai, gerai. Nenusivažiuojame į lankas ir geriau pakalbame apie kągi šis žaidimas. Captain Toad Treasure Tracker yra mini galvosūkių projektas. Kiekvienas lygis turi tik vieną užduotį – rasti žvaigždutę. Ją iškėlus virš galvos, misija baigta. Visgi galima sau kiek pasisunkinti reikalus, bandant surinkti ir papildomus deimantukus. O jei ir to negana, reiktų aptikti ir kito veikėjo grafitį ant sienos. Bet čia jau papildomi reikalai, tad nėra privalomi. Iš viso žaidimas siūlo virš 70 lygių, kiekvienas jų iš esmės kažkuo unikalus. Pradžioje viskas bus gan paprasta. Grybukas palipa kopečiamis, nudeda priešininką, paima žvaigždutę ir viskas. Bet vėliau viskas įdomėja. Galėsite naudojant lietimų jautrų ekraną stumdyti specialius blokus ir taip palengvinti savo užduotį. Dar vėliau vienu metu teks valdyti ne du personažus. Tiek jūs, tiek jūsų klonas judės pagal tas pačias komandas tuo pačiu metu. Tad reikės sumastyti, kaip nukeliauti reikiamą vietą, išlaikant abu grybukus gyvus. Apskritai, kurie pasistengia išnaudoti visas turimas Switch technines galimybes – ekraną, gyroskopą ir žinoma mažuosius valdymo pultus, kurių pagalba tiesa galima žaisti ir su draugu. Rezimuojant, Captain Toad Treasure Tracker yra tikras paslėptas deimantas atkeliavęs iš giminingo projekto pasaulio ir užsitarnavęs savo vietą pasaulio. Daugybė lygių, kurių įveikimo trukmė nėra itin ilga, tad naudojant Switch konsolę rankiniu režimu, žaidimas bus pats tas sėdint eilėse ar autobuso gale. Jei mėgstate pasukti galvą sprendžiant galvosūkius, mėgstate tikrai mielai atrodančius produktus, tai Captain Toad būtinai turi būti jūsų bibliotekoje. Nuo žaidimų balso šiam Nintendo gaminiui skiriame 8.